Taip, džiaugiuosi pergalę. Pirmas dalykas, ką turim daryti, turbūt dabar užmiršti apie šitą pergalę ir iškart pradėti ruoštis kitoms. Prieš rungtynės didelių pakeitimų nedarėm, buvo labai minimalūs pakeitimai, paprasčiausiai buvo geras išpildymas, geras nusiteikimas. Galima sakyti, kad taip gynėmės nedaug kartų šį sezoną ir galbūt pirmose rungtynėse taip mums pakišo koja, buvo daug taktinių klaidų. Didelių pakeitimų taktinių turbūt ir nepadarysi per dvynės, bet Dariušo Lavrinovičiaus šiandien toks sezono pasirodymas turbūt ir važovams buvo netikėtumas. Taip, ir mums visiems tai labai padėjo, kadangi bent mano manimu Dariušas sužaidė solidžiausias rungtynės tiek taktinė prasme, tiek gynybos puolimo prasme. Ir nežinau, kas jis suveikė, ar jisai taip planavo savo, mes taip planavom savo krūvius, ar visos tos emocijos rungtynių įtampą padarė savo, bet džiaugiuosi, kad jis taip sužaidė. Aš šiandien galų gale ir tribūnas beveik visiškai užpildytos, irgi turbūt buvo toks papildomas postumis jums. Labai, labai geras dalykas yra tribūnos ir tikrai buvo lengva žaisti, lengva užsivesti ir tikrai nuo pat pradžių neturėjom kitos tokios minties, kaip laimėti pergalę. Po praėjusių rungtynių buvo akcentuojamas tas žaidimo tempas, ar prieš šias rungtynės akcentavo šitai, gal bandėt kažkaip numušti, ką pavyko padaryti rungtynėje? Per daug neakcentavom šito žaidimo tempo, mes gal akcentavom savo klaidas, kurių daug padarėm Vilniui. Ir šiose rungtynėse tai pavyko išvengti ir viską pradėjom nuo gynybos, tada ir kai gerai apsigynėm ir tempas sumažė. Dar vienos sunkios rungtynės Žygimantui Skušui, ar nepasirodė, kad kartais net varžovai provokavo, ypač pačioje rungtynių pradžioje, kur per 2 minutės 2 kartus daužė ant žemės? Na, dabar Žygimantui kuo toliau, to sunkiau bus. Jis yra po padidinimų stiklų, bet kalbėjom ir mes, kiek žinau, buvo ir pokalbis tarp klubų vadovų. Jis yra kovotojas ir tikrai kovoja iki galo ir tas, kaip sakant, kiekvienas yra žmogus, manau, kad jis yra šiek tiek irgi, čia tie visi dalykai, jie šiek tiek išmušė. Sezoną čia nelaimėjo nei Žalgiris, nei Rytas, nei Neptūnas. Kuo ypatinga šita Sido arena? Na, taip kaip šiandien, tokia atmosfera buvo tikrai nedaug šiais metais. Toks triukšmas, toks palaikymas. Na, sunku pasakyti. Arena gal šiek tiek kitokia, mes prie jos pripratę. Namų sienas visada padeda. Treneri, buvot labai emocingi šiandieną. Užteks kvapo ir emocijų trečioms rungtynėms Vilniuje? Tikiuosi, kad užteks. Jeigu matėt rungtynių galės, stengiamės duoti veteraną pailsėti, gal tai tiek įtakojo, kad šiek tiek nusimušėm nuo super gerų žaidimo iki gero tik tai liko. Tikiuosi, kad užteks. 3 dienos optimalus laikotarpis ir mums visada tai būdavo, kai mes ateinam po laisvų dienų, mes pirmas rungtynės sužaidavom prasčiau. Treneri, kokia situacija atrodo? Ar galima tikėtis sunkesnio mačo? Čia išlieka klaustukas dėl jo, be abejo, mes norim, kad jis grįžtų, bet viską nuspręs daktarai. Šios dienos, manau, šansai yra 50-50, kad jis žais ar ne kitose rungtynėse. Lyginantis trečių rungtynių, kokie galimi pokyčiai iš Lietuvos ryto pusės? Na, aišku, mes pralaimėjom pirmas rungtynės, kažkiek mes turim reaguoti, dabar pralaimėjo Lietuvos rytas, gal jie turi kažką reaguoti, o gal nieko nekeis, namų rungtynėse tos visos jums susipildys. Sunku pasakyti. Reguliariai mes jau nebuvot paskutiniai pagal atkovotus kamuolius, kretamosis tai esate pirmi. Kaip pavyko pagerinti atkovotų pašaukus? Koncentracija ir treniruočių pratimais. Galbūt sezono pradžioje per mažai dėmesio tam skiriam. Galbūt koncentracija kita play-offose, bet visi tie dalykai susidėjo, kad mes šitą žymiai pagerinam ir ačiū Dievui, tai mums padėjo.